Labadiena, čia Kauno dienos studija ir šios laidos svečias, seniai matytas, bet jį visuomet džiugu čia matyti mūsų studijoje, Kauno savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotojas Paulius Keras, kuris tuo pačiu yra ir ekstremalių situacijų operacijų centro vadovas, jeigu teisingai man tas pavadinimas visuomet sudėtingas, smagu matyti, nes Paulius visuomet geranoriškai atsiliepia ir Paulius tikrai daro daug nematomo darbo. Tai buvo per COVID-ą irgi rūpešiai gulėjant jo pečių ir komandos beigios abejonės. Dabar Paulius yra žmogus, kuris koordinuoja, jeigu taip galima pasakyti, ukrainiečių pabėgėlių srautą čia pas mus į Lietuvą ir į Kauną. Apie tai ir bus ši laida, bet Pauliu pirmiausia, na iš tikrųjų, aš taip šiandien pagalvojau, nuo vienos bėdos ant kitos nelaimės, ar ne? COVID-as ir karas. Na iš tikrųjų, taip susiklostė turbūt, kad jau kelios iš eilės tokios ekstremalios situacijos, kurios na, galbūt nebūdingos Lietuvai buvo ir neįprastos viena po kitos čia įžengė. Lygiai po 2 metų prasidėjo na, ši situacija, karo veiksmai, nes matome, kad netgi datos lygiai 2 metų skiriasi lygiai 2 metais COVID-o pradžia ir visas pasirengimas prasidėjo taip pat vasario paskutinėmis dienomis. Vasario 24 dieną turėjome taip pat ir prasidėjusius karo veiksmus Ukrainoje ir lygiai po 2 metų turime dar vieną sudėtingą ekstremalią situaciją. Ir kaip Kaunui sekasi tvarkytis, tvarkytis gal ne visai ta žodis, padėti ukrainiečiams bėgantiems nuo karo ir tuo pačiu teikiant paramą. Tai nežinau, Pauliu, nuo kažkur 2 dalis pokalbį, nuo vienos kažkurios pradedam, kur artimesnė. Tai, kaip ir minėjau, tai yra 2 pagrindinės kryptis. Viena tai pasitikti ir sudaryti gyvenimo sąlygas atvykstantiems pabėgėliams iš Ukrainos. Tai Kauno miestas prieš daugiau, kaip jau dabar prieš 1,5 savaitės yra įsteigęs veikiantį pabėgėlių registracijos centrą Kauno mieste, tai Vytauto 79 Kauno kultūros centre. Vyresnis, sakytų, profsąjungos rūmose. Taip, turbūt daugelį kauniečių žinomas tas pavadinimas kaip profsąjungos rūmai. Na, centre šiuo metu dirba įvairios nevyriausybinės organizacijos, dirba maisto bankas, gelbėkit vaikus ir be abejo variklis viso mūsų nuostabusis Raudonasis kryžius komanda, kurie mums pagelbėjo tiek ir vakcinavimo centre dirbo ankstesnio ekstremaliosiosiam situacijom, tiek ir padeda organizuoti visą darbą registravimo centre Kaune. Taip pat dirba migracijos departamentas, kur yra suteikiamas, kur yra registruojamas atvykimas ir priimami prašymai laikinai gyventi Lietuvoje. Taip pat dirba užimtumo tarnyba, kuri suteikia informaciją apie laisvas darbo vietas, socialiniai darbuotojai, kurie suteikia atvykusiems informaciją ir pagalbą, visą reikalingą pagalbą tiek apie vaikų švietimą, ugdymą, galima socialinės, įvairias socialinės pagalbos formas. Na, medikai visą eilę tarnybų tiesiog padeda susiorientuoti atvykusiems žmonėms ir esant poreikiui, na, be abejo, viena pagrindinių funkcijų taip pat surasti gyvenamąjį plotą ir apgyvendinti šios žmonės. Ir jeigu jau nepavyksta iš karto surasti gyvenamojo ploto, registracijos centre taip pat yra galimybė pernakvoti. Planuojama, kad žmonės gali užsibūti iki 72 valandų, tačiau dar kol kas niekam to neprireikė, apgyvendinimo klausimai sprendžiami žymiai greičiau. Registracijos centre gali nakvoti apie 100 žmonių kiekvieną dieną. Per dieną apsilanko registravimo centre tarp 400-500 žmonių. Tačiau ukrainiečių jau turėtume. Taip, čia atvykstančių ukrainiečių dirba kiekvieną dieną, skaičiuojant savanorius ir dirbančius migracijos departamento darbuotojus ir kitų tarnybų darbuotojus, tai dirba kažkur apie 200 žmonių kiekvieną dieną, keičiasi pamainomis. Na, tai labai ganėtinai sėkmingai ir efektyviai dirbantis naujas centras, kuris teikia visokeriopą pagalbą atvykstantiems iš Ukrainos žmonėms. Sunku dabar, ko gero, būtų suskaičiuoti, kiek į Kauną konkrečiai atvyko žmonių iš Ukrainos, nes tikėtina, kad vieniems čia tik tarpinė stotelė, ar ne, kiti gal kažkur į gretimus miestus ar rajonus, bet maždaug kiek Kaune šiuo metu galėtų būti ukrainiečių ir kiek yra užregistruota galbūt? Migracijos departamento duomenimis, tiek skaičiuojant registracijos centre, tiek prieš per
daugiau negu savaitę iki jo atidarymo. Kauno mieste užsiregistravo jau per 6 tūkstančius atvykusių iš Ukrainos gyventojų, tačiau vertinant tai, kad kol nebuvo atidarytas Kauno registravimo centras, tai žmonės registruodavosi Alytaus, Marijampolės, pasienyje esančiose centruose. Taip pat tai, kad didelė dalis, mes matome, yra dar neužsiregistravusi, tai aš manau, kad skaičius bendras ukrainiečių atvykusių į Kauną šiuo metu artėja prie 10 tūkstančių. Kaip Kaunui nemenka skaičius, ar ne, įmant bendrą gyventojų skaičių? Na, tai prieš pradedant priimti atvykstančiuosius, tai tiek ir valstybės mastu buvo planuojama, kad apie 30 tūkstančių sulauksime Lietuvoje, Kaunui buvo planuojamas iki 3 tūkstančių atvykėlių skaičius, tai tas skaičius jau yra gerokai viršytas ir galime pasidžiaugti, kad kol kas visi atvykusieji randa kur gyventi, yra apgyvendinami arba savivaldybės paruoštuose patalpose, arba miesto gyventojų noriai siūlomose apgyvendinimo vietose. Kaune veikia keli ir savanoriškų pagrindų dirbantis labdaros fondai ir šiaip žmonės, Šarūnas praeitie žvalgas, linkėjimai jam dabar vėl kiek žinau Ukrainoje ir pagalbos sparnas ir taip toliau ir panašiai, tai tikėtina, kad jie dar atveš į Kauną čia, nes viena jų pagrindinių misijų visgi yra gelbėti žmonės, kuriems reikia bėgti iš šalies. Kiek Kaunas galėtų priimti žmonių? Buvo tokių kalbų skaičiavimų ukrainiečių būtent? Na tai aš kaip ir minėjau, pirminė užduotis buvo 3 tūkstančiai, tai mes jau tą jau gerokai peržengėm ir iš tikrųjų pradžioj buvo planuojama, kad jau einant prie 30 tūkstančių į Lietuvą atvykstančių to skaičiaus, žmonės teks apgyvendinti mokyklų salėse ar kitose viešuose statiniuose, bet šiandieną matom, kad toli gražu ne, dar kol kas yra tikrai galimybė apgyvendinti tiek butuose, tiek žmonių butuose, tiek ir normaliuose oriai įrengtuose patalpuose. Apgyvendinsim, manau, tiek žmonių, kiek reikės, kiek jų gali atvažiuoti. Klausimas tik tai, be abejo, tų patalpų kokybės, kuriuose galėsim apgyvendinti. Kol kas apgyvendinti salėse ar kažkokiose didelėse erdvėse tokio poreikio nėra. Kol kas džiaugiamės, kad tikrai galim pasiūlyti gerą sąlygą. Tai kol kas labai dėkuot kauniečiams galime, ar ne, nes kaip minit, kad daug būtų, tai vadinasi, daug žmonių sutinka priema, žmonės iš Ukrainos, na, klausiu, pats taip. Tik žinau ne vieną ir ne tris, kurie yra priėmę. Taip, tai iš tikrųjų, aš visada pasitaikius progai dėkoju kauniečiam, nes tikrai jaučiame, kad tiek apgyvendinimo, pasiūlymai apgyvendinimo, tiek pagalbos ukrainiečiam, tiek, na, ir savivalybės apgyvendinimo vietose mes matome, na, atveža miestiečiai tiek maistų remia gyvenančiuosius, tiek renkant paramą, kurią vežame į Ukrainą, taip pat matėme didžiulį miestiečių aktyvumą ir iš tiesų surinkome labai daug įvairių priemonių daiktų, kurie reikalingi ukrainiečiams. Tai tą miesto gyventojų aktyvumą ir norą padėti tikrai matome didžiulį. Matome milžinišką norą padėti iš nevyriausybinių organizacijų, kurios tikrai jungiasi ir, kaip minėjau, pats registracijos centras, tai jisai veikia būtent nevyriausybinių organizacijų entuziazmų ir daugybės dirbančių tenai žmonių dėka. Galbūt naudojantis progą, kas norėtų pagelbėti Ukrainą ir tarkim neturi pinigų ar neturi tokių galimybių, galbūt reikia savanorių pabėgėlių registravimo centre, ar nėra tokio tai, poreikio? Tai norintis dirbti savanoriais pabėgėlių registravimo centre, tai geriausia būtų, kad tai registruotųsi į Raudonojo kryžiaus komandą, kadangi tai yra administruojantis ir didžiausią dalį savanorių teikianti visuomeninė organizacija. Be abejo ir kitose, tai tiek maisto bankas dirba, tiek Caritas, tiek Gelbėkit vaikus ir kitos organizacijos, kurios dirba, tai į bet kurią iš jų registruoti savanorystai, kurios veikla arčiau kiekvienam žmogui artimesnė, sakykim taip. Tai bet kuria iš šių organizacijų ir per šias organizacijas jie tiesiog bus pakviesti dirbti registracijos centre. Kiek savivaldybė yra paruošusi vietų apgyvendinimui pabėgėlių, ar yra toks skaičius? Na, jos ruošiamos yra nuolat, mes turime šiuo metu jau veikiančių apie 800 vietų, iš jų apie 700 šiuo metu yra užpildyti. Ir nuolat tas skaičius didėja, kadangi vis ruošiame naujus papildomus tiek butus, tiek kitas apgyvendinimo vietas. O kur savivaldybės malasų tiesiog apgyvendina, jau savivaldybė, ne žmonės, turiu minėti? Na, iš tiesų, gal nenorėčiau vardinti konkrečių adresų, ar ne, tai ne, vienas iš objektų turbūt visiems puikiai jau žinomas ir girdėtas, tai yra Kulautuvos objektas Kulautuvoje, kur turime atvykusią nemažą, jau tikrai didelį skaičių vaikų gyvenančių.
Taip pat turime sutarčių ir na, pasiūlytų verslo viešbučiuose kambarių. Netgi verslas viešbučiuose siūlo. Taip, turime tarkim, eilę verslo pasiūlymų, tai tiek Metropolis, Magnus viešbutis yra pasiūlę, tiesiog apgyvendina su pilnu išlaikymu žmonės čia Kaune. Taip pat, na, vieną viešbutį, kuris jau kuris laikas buvo neveikiantis, verslininkai jums tiesiog pasiūlė perimti, na, praktiškai veltui, tik tai kalbant apie komunalinės paslaugų apmokėjimą, kuris irgi buvo tiesiog prikeltas, jau nebedirbantis kurį laiką, tai jame taip pat yra apgyveninta apie 200 žmonių. Visa eilė socialinio būsto fondo būtų, savivaldybės būsto fondo būtų, kurie šiuo metu buvo laisvi, jie tiesiog yra nukreipti dabar šiuo metu ukrainiečiams pagelbėti. Na ir eilė įvairių kitų gyvenamųjų patalpų, kurios arba priklausė savivaldybė ir galėjo būti panaudotos, arba tiesiog, na, verslo paramos kelių ar tiesiog šiaip gerų žmonių yra perduotos administruoti savivaldybei. Na ir be abejo džiaugiamės, tai vis dėlto milžiniškais kiekiais pasiūlytų būtų žmonių namuose, būstų žmonių namuose apgyvendinimo vietų, kur... Aš todėl ir klausiu, nes su žmogiškom gerom sąlygom, neapgyvendinami, kadangi pats pamenu, kaip Piterė savo laiku mokyklos sąlyje ant čiužinių reikėjo nakvoti rimtoje ekskursijoje būnant Maskvoje, tebūnėjai prakeikta pusrusiuose gyventi ir taip toliau. Tai, na, kad gėdos nepasidarytume, lietuvėgi svetingi žmonės yra šia apie tai. Na, tikrai iš jo metu kol kas niekam nereikia miegoti salėse, na, galbūt registravimo centre vieną naktį tenka vienam kitam žmogui pernakvoti tose didesnėse patalpose, tačiau tikrai niekam kol kas nereikia gyventi sporto salėse, tai yra arba žmonių namuose pasiūlytos, na, vienokios, arba kambarys, arba kai kas netgi visą būtą užleidžia ir Kviečia gyventi. Nuo karo bėgių rūmų naivų turbūt būtų tikėtis. Na, be abejo, turbūt žmogiškumas būtų išlaikytas. Tiesiog reikia turėti vietą, kur gyventi. Na, tai yra lygiai taip pat universitetų bendrabučiai, kurie yra siūlomi. Tai taip pat patalpos, na, tai visiškai tikrai neblogos patalpos, kuriuose, na, žmonėms bėgantiems nuo tų įvykių Ukrainoje tikrai... Tai jie tikrai turi galimybę oriai apsistoti ir gyventi, kol galės, na, Lietuvoje atsistoti ant kojų ir pradėti gyventi savarankiškai. Tai vat apie tą atsistojimą ant kojų dokumentai migracijos departamente tvarkomi ar ne, savivaldybė beje ketina pradėti išmokas kažkiek tai ukrainiečiams skirti, plačiau apie tai papasakokit. Na, atvykę registravimo centrą, tai visi apsilankiusieji gauna maisto davinį iš maisto banko, kuris, na, sakykime, pradžioj net turbūt keletų dienų yra pakankamas savarankiškai gyvenant ir maitinantis, kad taip pat yra duodamos kortelės skirtos apsipirkti prekybos centruose būtent maisto produktais, taip pat su 120 eurų. Tam pirmajame žingsnį tada registravimo centre registruojamasi migracijos departamento tarnyboje, kur suteikiamas jau pateikiamas prašymas ir kortelė apie pateiktą prašymą gyventi su kodu gyventojo. Ir jau turėdamas šį dokumentą, atvykęs gali kreiptis į socialinės paramos skyrių savivaldybės dėl socialinės išmokos, vienkartinės išmokos, kuri yra 126 eurai šeimai ir dar apie 42 eurai už kiekvieną vaiką papildomai skiriama, tai yra pradinė išmoka. Jinai yra tam laikotarpiui, kol nuo prašymo pateikimo yra suteikiama teisė gyventi Lietuvoje ir jau, na, gavus pilną teisę gyventi Lietuvoje, tada įsijungia ta socialinė parama, kuri yra taikoma visiems Lietuvos gyventojams. Tačiau iš karto registravimo centre su žmonėmis pradeda dirbti
tiek socialiniai darbuotojai, tiek ir užimtumo tarnyba. Ir mūsų tikslas, kad žmonės galėtų kuo greičiau savarankiškai pradėti dirbti, gauti pajamas ir savarankiškai. Bet kaip su tuo darbu, Kaune, su darbo vietom, kalba vis tiek, kaip čia, gal turit žinių, kaip sekasi ukrainiečiams įsidarbinti? Na, iš tikrųjų, gauname nemažai pasiūlymų ir iš darbdavių, ir dar, žinau tikrai, kad darbdaviai atvyksta ir tiesiog į apgyvendinimo vietas, ir ten vietoje sutarė su darbuotojais, be abejo. Pačioje pradžioje skaičiavome, kad turime apie virš 3 tūkstančių laisvų darbo vietų Kauno mieste. Na, ne visos jos turbūt taip tinkamos visiems atvykusiems, kai kur galbūt yra ir reikalavimai kalbos ir kitokie, tačiau tikrai yra kol kas nemažai darbo vietų, kuriuose gali dirbti ir nemokėdami kalbos atvykę ukrainiečiai. Ir tikrai, mano žiniomis, dabar negalėčiau tikslaus skaičiaus pateikti, kiek yra jau įsidarbinusių, tačiau tikrai nemažai atvykusių jau pradeda dirbti Kaune. Ir daugelis, aišku, atvyksta su vaikais. Kaip rūpinamasi vaikais? Tai taip, kaip ir minėjau, tada socialiniai darbuotojai tuo pačiu imasi ir vaikų ugdymo. Vaikai jau turime daugiau kaip 600 atvykusių Ukrainos vaikų, kurie mokosi Kauno miesto mokyklose. Tai tiek Puškino gimnazija, kurioje dėstama rusų kalba, tiek nemažesnis kiekis vaikų pasirinkę yra netgi lietuviškas mokyklas. Nes ukrainiečiai nori rinktis kitą kalbą mokamąją, didelė dalis jų. Jau nenori rusiškai. Ne? Na, taip, ir jie yra taip pasirinkę ir iš tiesų turbūt netgi didesnis skaičius vaikų šiandieną jau mokosi kitose Kauno miesto mokyklose, o ne Puškino gimnazijoje. Taip pat turime jau turbūt daugiau nei 50 vaikų, kurie eina iki mokyklinio ugdymo įstaigas, lanko darželius, jau pradėję lankyti. Na, savivaldybė iš karto pasirūpino, taryba priėmė sprendimą ir skyrė nemokamą maitinimą mokyklose visiems atvykusiems ukrainiečių vaikams, tai iš karto gauna tą maitinimą, gauna taip pat darželiai, be abejo, irgi taip pat nemokamai yra suteikiami, kol kas naujai atvykusiems. Viešojo transporto paslaugos, jie taip pat gali atvykę jau turėdami pateikę prašymą migracijos departamento, įgyja teisę gauti ir nemokamas viešojo transporto paslaugas Kauno mieste. Tai atrodo viskas tikrai sutvarkyta ir taip svaršiau ir užduotą klausimą, viešoje erdvėje pradeda skambėti ir tai ko gero neišvengiama. Na va, atvyksta ukrainiečiai, užima mūsų darbo vietas, čia savais nepasirūpinam, svetimais rūpinam. Na, aš man sunku, ką jūs gal turit ką atsakyti tokiam žmonėm? Na, matot, savi nenori užimti darbo vietų, tai atvažiuoja kažkas kitas, turbūt, jo ką jam galima pasakyti. Aš manau, kad mes turim džiaugtis, kad mūsų miestas gausėja ir ypač džiaugtis tais žmonėmis, kurie nori įsikurti, čia tikrai nori dirbti, o iš ties nemažai iš atvykusių mes tą jaučiam. Ukrainiečių, kurie sako, mes nenorim būti našta, mes norim rasti darbą, mes norime dirbti, mes norime čia įsitvirtinti, bent jau tol, kol galės sugrįžti atgal į tėvynę. Tai tuo tikrai reikia džiaugtis, nes jie kuria mūsų miestą, kuria Lietuvą, moka mokesčius ir tikrai tuo reikia džiaugtis. O tiems, kurie negali įsidarbinti, na, be abejo, teks kol kas padėti ir tikrai, na, mes ta kova turbūt yra mūsų visų bendra ir tikrai turim stengtis jiems padėti. Viskas labai aiškiai ir paprastai atsakyta. Apie pagalbą, kuri važiuoja į Ukrainą būtent iš Kauno savivaldybės, nes tai mažiau viešai buvo pranešimo, bet galbūt ne visi skaitė ir taip įsivaizduojam, kad tik tai, na, kaip ir minėjau, privačios iniciatyvos yra humanitarinės pagalbos Ukrainai, tačiau ir savivaldybė šiuo atveju irgi nelieka nuo šalyje. Taip, mes turime broliškus miestus Ukrainoje, tai yra Luckas, Lvovas ir Charkovas, tai trys miestai, kuriuos mes stengiamės paremti. Tai didžiausia problema yra ne tik surinkti, didelė problema yra ne tik surinkti tą krovinį, bet ir jį nugabenti į Ukrainą, kadangi trūksta tiek krovinio transporto sutinkančių važiuoti, tiek yra sudėtinga grįžti, tai sprendimas, kurį priėmėme iš karto, kad tai būtų greičiau, 10 Solaris autobusų, kurie jau tik iš tiesų yra atitarnavę miestui ir na, jau būtų nurašyti ir iš tiesų būtumėme jų atsisakę Kaune. Tačiau jie dar yra pakankamai neblogos būklės ir jo šiek tiek patvarkius, tikrai dar galės kurį laiką būti naudojami Ukrainoje. Tai šios autobusus nusprendėme dovanoti ukrainiečiams ir su miestiečių pagalba paskelbė akcijas, kad renkame tiek higienos, vaikų prekes, maistą, autoproduktus ir kitas priemonės.
Na, gana greitai surinkom pirmuosius 6 autobusus, pilnus prikrovėme įvairių priemonių ir prekių reikalingų šiuo metu ukrainiečiams. Tai pirmas krovinys 6 autobusai išvažiavo į Lucką. Už ką iš tiesų Lucko miesto gyventojai labai dėkingi kauniečiams. Vėliau vėl skelbėme akcijas, taip pat ir miesto įmonės, verslas, taip pat ir savivaldybės įstaigos, kai kurios pagal galimybės suformavo antrą krovinį 4 autobusų. Jis taip pat jau prieš nepilną savaitę turbūt išvažiavo ir pasiekė Lvovą. Taip pat tie autobusai liks tenai ir tarnaus kaip miesto tipo autobusai, aptarnaus miestus, taip pat galės būti naudojami evakuacijai gyventojų ir pagaliau esant poreikiui ir kariškių transportavimui. Na ir dabar baigiame komplektuoti vieną partiją, tai yra pilną krovininį automobilį, taip vadinamą fūrą, Charkovo miestui, kur taip pat yra tiek medikamentai, tiek maisto produktai ir higienos prekės, kuris turėtų turbūt dar šios savaitės pabaigoje išvažiuoti iki Lvovo. Ir iš Lvovo jau sandėlių keliais nėra galimybės pasiekti Charkovo, tik tai geležinkeliu siunčiamos siuntos humanitarinės gali pasiekti Charkovo. Tai tikimės, kad na, per kokią savaitę pusantros pasieks ir Charkovo. Ar ateityje dar bus renkama būtent savivaldybės parama Ukrainai? Taip, tai parama Ukrainai renkama nuolat, tiek parama Ukrainai, tiek įvairūs daiktai, kurie gali būti naudingi priimant ukrainiečius čia Kaune. Tai miesto gyventojai gali tuos daiktus atvežti į Raudondvario plente 84, tai yra Kauno energijos teritorijoje, esantį šeštąjį sandėlį. Ir ten nuo 12 iki 19 valandos kiekvieną dieną galima tiesiog atvežti paramą, kurią galima tiek vežti į Ukrainą, tai kaip minėjau, labiausiai reikia maisto produktų, medikamentų, tvarsliavos. Daug turbūt žmonės medikamentų negalėtų nupirkti, bet tvarsliavos ir maisto produktų, tvarsliavos ir higienos prekių, rūbų šiuo metu nerenkame, nevežame, nes iš tiesų turbūt pats pirmas žingsnis, kai Raudonojo kryžiaus organizuota akcija, žmonės tiek dosniai paukojo, kad iš Lietuvos išvažiavo turbūt apie 50 krovininių didelių automobilių pilnų rūbų ir prašoma dabar yra ne rūbų, yra prašoma būtent maisto produktų, tvarsliavos. Na be abejo, neperšaunamų liemenių, šalmų, tos priemonių ir be abejo higienos įvairių priemonių, kurios galėtų būti vežamos į Ukrainą. O taip pat be abejo įvairūs daiktai, kurie gali būti naudingi ukrainiečiams, kurie apsigyveno Lietuvoje. Tai vėlgi įvairios būties prekės, tai ar mikrobangų krosnelės, ar virduliai, ar panašios prietaisai, kurie galėtų būti reikalingi tiesiog apsigyvenus naujai būte žmonėms Kaune. Nes, kaip minite, Raudondvario plente, Kauno energijos patalpose, teritorijoje, tiksliau renkama parama ne tik, kuri išvažiuoja į Ukrainą, bet ir ta, kuri yra reikalinga čia esantiems ukrainiečiams. Atvykę ukrainiečiai apsistoja. Visa reikalinga informacija be abejo galima rasti savivaldybės puslapyje. Ir tiem, kas norėtų paremti, ar tiesiog maistu paremti čia jau gyvenančius Lietuvoje, ukrainiečius ir didelėmis grupėmis, tiesiog visi, kas norėtų prisidėti ir paremti, gali rašyti tiesiog elektroniniu paštu ukraina.kaunas.lt. Ukraina.kaunas.lt. Tikrai nesudėtinga atsiminti ir aš tik nuo savęs noriu pridėti, nes gatvėse turbūt vis dažniau girdėsime kalbant rusiškai, nes dalis ukrainiečių kalba rusiškai, tai tiesiog, na, pykstame visi, pykstame čia per švelnų žodis ant Rusijos, bet tai nepykime ant žmonių, kurie vaikšto mūsų gatvėmis ir kalba rusų kalba. Tai na, tiesiog suvokime skirtumą, ar ne? Na, turėtumėm tą turbūt labai aiškiai pasakyti, kad Ukrainoje yra labai daug rusakalbių, kurie šiandieną stovi ir kovoja, gina tokius miestus kaip Charkovas, kuris didžiaja dalimi buvo rusakalbis miestas, bet jie tikrai didvyriškai kovoja. Mariupolis taip pat. Taip. Ten jau dabar visi ukrainiečiai, o kokią kalbą kalbant, tiesiog būkim svetingi ir būkim pagarbus vieni kitiems ir mūsų svečiams be jokios abejonės. Ačiū Jums labai, kad pasisvečiavote pas mus Kauno dienos studijoje ir iki pasimatymo kitą kartą.